jūsų ekranuose Alytaus arena. Dzūkijos komanda šiandien savo aikštelėje priima Kėdainių Nevėžį. Hernandesas laisvas krašte iš toli ir štai pirmieji taškai. Dzūkų dzūkas Tomas Pačėsas prieš sezoną ir jo metu sakė, kad čia sunku bus visiems. Kol kas alitiškiams tikrai yra sunku šio sezono pradžioje, bet Anatolijus Kaširovas kamuolį kaip karštą bulvę mėto tarp rankų. O Julius Kazakauskas yra kovingesnis už... Nežinau, už ką, už žvėrį. Džeimsas Geivinas. Ir jo. 16-11 jį laimi Dzūkija. Džermeinas Lavas nepasinaudoja Dzūkijos dovaną. Tačiau atkovotas kamuolys puolime ir Anatolijaus Kaširovo dažnai ieško komandos puolimas ir štai dabar Kaširovas galėjo pelnyti savo 10-ąjį tašką. Tačiau atkovotas kamuolys puolime, Karolis Guščinas. Petrukonis pelno pirmuosius savo taškus šiose rungtynėse, o štai čia Anatolijaus Kaširovas. Ir vėl 9 taškai skiria komandas, atstato maksimalią distanciją aikštelės šeimininkai. Navickas. Išlenda iš triubino užtvaros ir pataiko 2-tašką metimą. Tęsiasi Nevėžio ataka, Vaitkus ir jo taškai. Prostranas vienas prieš Kazakauską. Kazakauskas ne tas žaidėjas, kurį taip paprastai išmaudyti puolime. Na, žodžiu, labai įdomu. O čia klysta Kėdainių Nevėžis Julius Kazakauskas ir vėl yra tas krepšininkas, kuris suteikia. Prostranas 5 sekundės, neprasižengia kol kas Dzūkija, Prostranas susikūrė progą metimui, jis yra netaiklus ir Alytaus Dzūkija iškovoja pergalę savo žiūrovų akivaizdoje ir kaip nuoširdžiai tą pergalę džiaugiasi aikštelės šeimininkai.